Labas vakaras. Inversijos. Sapnavau, kaip mano netikro brolio sužadėtinė ateina pas mane ašarų pakalnėje ir praneša apie jo mirtį. Ją lydi geriausias draugas, sako, kad mano netikras brolis buvo labai į mane panašus. Mes visai nieko apie jį nežinome. Sapnavau, kaip mane užpuola trys vyrai, vienam jų aš perkandu gerklę, tada kitas prisipažįsta, kad susipainioja, kad aš ne tas žmogus, kurio jį ieško, išsiskirstome. Sapnavau, kaip vaikas ant sienos užteplioja banalų užrašą, visi sapnai yra realybė, visa realybė yra sapnai, jis turi mano veidą, lūpas, akis.